labai faina programa, kad visiškai nuo pradinių žingsnių gali mokytis ir nėra kažkokio diskomforto, kad tu nemoki, nes visi ateina tokiu pačiu lygiu. Šiaip esu kairė rankis, bijojau, kad nemokėsiu groti dešinę, bet pasirodo viskas įmanoma. Atėjau groti galvodama, kad grosiu kitiems draugams, bet grodama toliau supratau, kad noriu groti dar daugiau ir savo.